Sveiki, esu Tomas, teraso ekspertas iš MDS Terasos. Šiandien noriu pristatyti Voka naujieną, tai yra produktas Wood Shield. Jau pats pavadinimas tiesiog išvertus sako, kad tai yra medienos skydas. Tai yra natūrali apsauga medienai. Šiandien egzistuoja toks trendas, kad daug architektų, interjero dizainerių ar tai ir patys žmonės stengiasi medieną išlaikyti kuo natūralesnę ir išgauti sendintą vaizdą. Tai šis produktas tai ir padaro, leidžia medienai natūraliai senėti ir tuo pačiu jį apsaugo. Jis apsaugo medieną nuo purvo, apsaugo medieną nuo drėgmės ir greidalinių darinių. Koks šito produkto privalumas, kad jis visiškai nekeičia medienos spalvos. Jeigu lygintumėm su alyva, alyva vis dėlto padaro medieną šiek tiek sodresnę ir ją paryškina, suteikia blizgesį. O šis produktas tik apsaugo ir niekaip neįtakoja spalvos, bei leidžia natūraliai senti nuo saulės ir UV spindulių. Taip pat šis produktas gali padėti apsaugoti medžio kompozito VPC lentas nuo dėmių. Problema yra tokia, kad nukritęs maistas ar tai kažkokie gėrimai išpylę ant medžio kompozito lentų palieka dėmes ir jos sunkiai išsivalo. Tad impregnavę Voka Wood Shield VPC terasinės lentas, jūs nukritusi maisto dėmes žymiai lengviau išvalysite.